Labadiena, Evgenijau, tai aš tokį laišką gavau vakar. Jeigu girdit mane, matot, parašykit, gerai? Ai, vertikaliai, ok. Soriukas. Dama, Virginijau, gerai, kad parašėjai, bet man horizontaliai reikia. Gerai, sorry. Iš naujo tada. Tu taip mane žiūrėjot? Jeigu žiūrėjot, šaunuoliai, šaunuoliai. Aš ir taip būna žiūriu. Aš kažkada prisiminiau dabar tokį dalyką, žinokit, nesijokit. Kaip laptopas. Ir kažkada irgi kažkokį tai video žiūrėjau ir tas video buvo apsuktas. Tai aš apsukau savo kompą, pastačiau šonu ir žiūrėjau. Rimtai, kokias 2-3 valandas kažkoks video buvo, nu, nemokėjau aš ten tokių programų apsukti ir ne mano video, o kažkoks svetimas ir YouTube ar kažkur, ir jis buvo kažkodėl apsuktas, taip sakykime, ne? Ir aš žiūrėjau, žinokit, ir aš neieškau pasiteisinimo, kad oi, kokia bloga kokybė, kai man nepatogu, negi tas žmogus negalėtų rašyti geros kokybės video, tai toks jis ir guru. Aš keičiau ne kitą, aš keičiau save. Taigi, grįžtam atgal. Šiandien, 8 vakaro, gyvas webinaras su manimi. Produktas ar paslauga, kągi man pardavinėti, ką pardavinėti man seksis geriau. Ir šitą webinarą reklamą įsiutim savo prenumeratoriams, tas žmonės, kurie mūsų stebi, ir gaunu laišką. Laiškas ne šiaip su klausimu, o su pamokymu. Ačiū Jums, kad Jūs rašote. Ir jeigu Jums įdomu, koks tai klausimas, paspaudžiat like ir share, tai yra pasidalinti. Dabar pat noriu tai pamatyti. Kitaip nesakysiu, neskaitysiu. Taigi, paspaudėt visi, like, share, pasidalinkite su draugais, bus įdomu, Jums patiks. Labą dieną, Evgenijau. Atsakymas tau, nes matau, jo nežinai. Kai esi profas sugebantis parduoti čiukčiai ledus, čiukčia tai toksai taigoj, kur labai šalta gyvenanti tauta, čiukčios. Jeigu čiukčiai ledą, nebėra svarbu, ką parduoti, produktą ar paslaugą, tada svarbu pelnas. Pamastyk prieš rašinėdamas tokius klausimus. Nu, turi per tokius pasiūlymus pravesti. Štai kaip žmogus masto, kad svarbiausia pelnas ir galima pradavinėti čiukčiai ledą arba plikam šampūną. Ir aš nuo šito atsakymo, šito klausimo ir būtent dėl vat tokių tiemų aš sukūriau visus mokymus ir jos vedu, aš Jums ir atsakysiu. O tam žmogui, kuris stebi mane, aš galiu pasakyti taip, kad su tokiu, ką dabar darai ir kaip galvoji, nemanau, kad važinėsiu Ferrari. O aš, kadangi žmogų myliu, kodėl rūpinosi juo, vakar vakare įsiučiau pasiūlymą 6 mėnesių mano asmeninius individualius mokymus, kuriuos, jeigu Jūs mokintumėtės po valandą mokėdami, kainuoja pusmetį iš 12 tūkstančių eurų. Aš įsiunčiau su pasiūlymu vakar, su didžiulė be abejo nuolaida, vieną žmogų priimti. Ir 28 žmonės parašė, išsakė norą, kad jie nori mokintis individualiai pas mane. Užduokė savo klausimą, kokią vertę duodat Jūs. Aš galiu Jūsų to išmokinti. Tai ir darau. Taigi, pasimatysime šiandien 8 vakaro. Nevėlokit, bus linksma, bus įdomu. Tik 40-50 minučių galėsiu skirti, nes toliau pas mane verslas ABC pamoka. Taigi, lauksiu visų webinare. Nuoroda pačioj. Dar kartą laikas, dar kartą share. Nestabdykit. Ateikit. Iki.